apie streikus, nes streikuoja tikrai ne tik Vilniaus viešojo transporto vairuotojai per Jungtinę karalystę. Ir toliau retasi streikų banga apimanti labai daug sektorių ir prie jos jungiasi ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojai. Ir vyriausybė, ir medikai gyventojus šiandien ypač ragina būti atsargius, nes dėl streiko pagalbos gali sulaukti ne visi. Tad apie sudėtingą padėtį Jungtinėje karalystėje įsamiau dabar kalbame su užsienio naujienų redaktoriumi Urmu Pečiukaičiu. Sveikas. Labą. Tai mes jau kiek anksčiau kalbėjome, kai streikai prasidėjo apie tai, kad jie tikrai gali didelį poveikį turėti, bet kai jie šitaip tęsis ir vis daugiau kas prisijungia, tai kaip apskritai pirmiausia sveikatos sistema paveikia visą tai? Na, tu jau paminėjai tą didžiausią problemą, tai kad iš esmės streikai paveikia pagrindą sveikatos apsaugos sistemos. Tai yra priežiūra pacientų. Pacientus prižiūrėti darosi sudėtinga ir dėl slaugytojų streikų, ir šiandien dėl greitųjų streikų. Gyventojai raginami neskambinti nekritiniais atvejais ir vengti rizikų, vengti veiklų, per kurias iškyla rizika. Na, pavyzdžiui, vengti kontaktinio sporto, per kurį kyla rizika susižeisti, patirti traumą, nes gali būti, kad tos pagalbos laiku nesulauksi. Na, streikas apima Velsą ir dalį Anglijos. Iš viso skaičiuojama, kad streikuoja iki 10 000 darbuotojų. Tai yra ir greitųjų vairuotojai, ir dispečeriai, ir paramedikai. Pavyzdžiui, Londone skaičiuojama, kad įprastai veikia 400 greitųjų automobilių ekipažų, šiandien veiks planuojama galbūt 200. Netmetama, kad daliai gyventojų į ligoninės teks važiuoti su taksi ir tai žinoma prisidės prie sumaišties prie mamuosiuose, kuri ir taip jau yra didelė. Didžiąją dalį dirbančiųjų greitųjų vairuotojų pakeis kariškiai, jų yra iš viso mobilizuota apie 750. Kad situacija sudėtinga rodo ir tai, kad galbūt tam tikrais atvejais, kai jau pagalbos prašymas yra kritinis, kai jį jau būtina atsiliepti, vairą vėl perims sugrįžęs iš streiko darbuotojas, bet ilgės ir laukimo laikas, ilgės ir eilės prie mamųjų, kitaip tariant, situacija yra sudėtinga ir kad palygintume, kokia ta gali būti situacija. Pavyzdžiui, praėjusią savaitę, pirmą kartą per savo profsąjungos istoriją, streikavo slaugytojai iki 100 000 darbuotojų ir skaičiuojama, kad tą dieną, kai jie streikavo, iš viso buvo atšaukta net 16 000 numatytų vizitų pas gydytojus. Tai ta situacija sudėtinga ir tik tai turbūt blogės, nes šiandien mes kalbame jau ne tik apie slaugytojus, bet ir apie tą būtinąją greitąją pagalbą. Tai Aurimai, kokios tos pagrindinės streikų priežastys, kad net ir medikai, kurių šiaip pareiga ir pats tikslas saugoti žmonių gyvybės, štai, na, iš dalies galima sakyti, matyti, rizikuoja tuo ir leidžiasi į streikus. Na, medicinos darbuotojai griežti, jie sako taip, mums pacientai yra patys svarbiausi, bet tokios sąlygos, kokiamis mes dirbame dabar, nebeleidžia mums atlikti tos savo pareigos, nebeleidžia rūpintis pacientais ir tos sąlygos pirmiausia yra dvi. Na, tai viena atrodo tokia visiškai suprantama, dėl ko dažniausiai ir vyksta streikai, tai dėl nesutarimų, dėl atlyginimų. Ir slaugytojai, ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojai nori didesnių atlyginimų, nori, kad tie atlyginimai pasivytų augančią infliaciją. Ypatingai to siekia slaugytojai, pabrėždami, kad jų atlyginimai, lyginant su kitais darbuotojais, per pastaruosius 10 metų kilo nepakankamai arba apskritai nekilo. Antras dalykas, apie kurį jau šiek tiek užsiminiau, tai yra darbo sąlygos, kurios darosi vis labiau nepakeliamos, nes sveikatos apsaugos sistema Jungtinėje karalystėje yra perkrauta. Perkrauta dar buvo ir prieš pandemiją, bet pandemija situaciją pablogino. Pavyzdžiui, kalbant apie slaugytojus, prie pandemiją dalis slaugytojų išėjo iš darbo. Jų niekas nepakeitė, tai reiškia, kad yra ilgesnės darbo valandos, daugiau darbo dienų, o atlyginimas nesikeičia. Lygiai taip pat apie perkrautą sistemą kalba ir greitųjų vairuotojai ir kiti darbuotojai, kad pavyzdžiui, atvežę pacientą į priemamąjį, automobilyje turi laukti kelias valandas. Pavyzdžiui, tam tikrais skaičiavimais per pastaruosius metus tas laukimo laikas prie priemamojo išaugo dvigubai. Kitaip tariant, su šiandieniniu streiku galima įsivaizduoti, kad tas chaosas bus dar didesnis. Vyriausybė kartoja, kad daliai darbuotojų buvo keltas atlyginimas ir kad apskritai atlyginimų kelimas dabar infliacijos akivaizdoje nieko gero nepadarys. Iš esmės tik tai dar padidins ir paspartins galbūt tą kainų augimą. Galime paklausyti, ką apie streikuotojus sakė Jungtinės karalystės ministras pirmininkas.
Visada reiškiau pagarbą mūsų sveikatos apsaugos sektoriaus darbuotojams, taip pat ir valstybės tarnautojams dėl jų atliekamo darbo. Suprantu, kad visiems sunku, inflecija daro savo. Geriausias būdas padėti jiems ir visiems šioje šalyje – mažinti kainų augimą, kaip galima greičiau. Turime užtikrinti, kad mūsų sprendimai pasiektų tokį rezultatą. Jei suklysime, vis tiek turėsime spręsti inflecijos problemą per šiuos metus. O tai niekam nepadės. Aurimai, ir mes daugiausia apie medikus. Dabar kalbėjome medikus, slaugytojus, bet streikuoja ne tik jie. Streikuoja ir daugiau profsąjungų. Kokia padėtis šiuo metu čia, ar kurios nors grupės artėja prie susitarimų? Vyriausybė, kaip girdėjome, kol kas nesitraukia. Ir tos profsąjungos, kurios dabar streikuoja, žada, kad streikai tęsis. Ta pati žada ir slaugytojai, ir greitosios medicinos pagalbos darbuotojai, kad galbūt streikai nauji vyks po naujųjų metų. Bet ir iki naujųjų metų, ir iki didžiųjų švenčių Jungtinėje karalystėje bus padėtis įtempta. Viena vertus, streikuoja pašto darbuotojai. Būtent dabar yra tas metas, kai visi siunčia dovanas, siunčia laiškus ir panašiai. Ir matyt, lietuvių taip pat nemažai Jungtinėje karalystėje. Taip, taip, jo labiau. Antra, penktadienį prie streikų prisijungia iki 1000 pasieniečių, kurie dirba oro uostuose, pačiuose didžiausiuose oro uostuose. Juos taip pat turėtų pakeisti kariškiai, bet faktas, kad situacija oro uostuose bus įtempta, netgi yra tokių pranešimų, kad Heathrow, pavyzdžiui, dalies oro linijų paprašė nebepardavinėti naujų bilietų. Prisiminkime, kas Heathrow oro uoste vyko vasarą. Ir prisiminkime, kad oro uostai galbūt dar iki galo nėra atsigavę po pandemijos. Šeštadienį kalėdų išvakarėse streikuoti vėl pradės geležinkelio darbuotojai ir tas streikas tęsis per šventes, dalis linijų neveiks. Taigi galima įsivaizduoti tą visą kelionių chaosą, kuris ištiks Jungtinę karalystę per šventes. Ir na, streikai šie yra turbūt didžiausi per pastaruosius 40 metus. Ir na, turbūt palyginimui mūsų tas vairuotojų streikas nusileidžia ir yra tiesiog musė prieš dramblį, lyginant su to, kas vyksta Jungtinėje karalystėje. Ačiū tau, užsienio naujienų redaktorius Aurimas Pečiukaitis. Taigi, kaip girdėjome, tie, kurie nesulaukia savo autobusų ar troleibusų, matyt, gali tiek stipriai neišgyventi dėl to, nes situacija būna ir dar didesnio masto, kaip Jungtinėje karalystėje stebim, o